Iš laiško žydams. Broliai, jūs prisiartinote ne prie apčiuopamos ir liepsnojančios ugnies, ar prie audringos tamsos, ar rūkanų, ar viesulo, ar trimito skardenimo, ar žodžių skambesio, kurį išgirdę žmonės meldė, kad daugiau nebūtų jiems kalbama. Anas reginys buvo toks baisus, jog Mozė pasakė: bijau ir visas drebu. Bet jūs esate prisiartinę prie Siono kalno, bei gyvojo Dievo miesto, dangaus Jeruzalės, prie nesuskaitomų tūkstančių angelų ir iškilmingojo sambūrio, prie dangaus įrašytų pirmgimių bažnyčios, prie visų teisėjo Dievo, prie nuskaidrintų teisiųjų dvasių ir prie naujosios sandoros tarpininko Jėzaus, bei prie apšlakstymo krauju, kuris šaukia garsiau už Abelio kraują. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Kai būnam tavo Dieve šventovei, atsimenam vis, koks esi maloningas. Kai būnam tavo Dieve šventovei, atsimenam vis, koks esi maloningas. Tikrai Viešpats didis ir jį reikia garbėti. Išlovint mieste, kuriame jis gyvena, čia šventas jo kalnas kalvų pažyba, juo žavisi žemė. Kai būnam tavo Dieve šventovei, atsimenam vis, koks esi maloningas. Tai Siono kalnas šiaurinė riba, valdovo didžiojo miestas, jo rūmose Dievas gyvena, Viešpats galingas gynėjas. Kai būnam tavo Dieve šventovei, atsimenam vis, koks esi maloningas. Ką buvom seniau tik girdėję, dabar ir pamatė mieste šitame, kur dangaus kariuomenių Viešpats gyvena, mieste, kur yra mūsų Dievas. Įstiprina Dievas per amžius. Kai būnam tavo Dieve šventovei, atsimenam vis, koks esi maloningas. Alleluja. Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Morkų.
Jėzus pasišaukė pas save 12 ir ėmė siuntinėti juos po 2. Jis davė jiems valdžią netyrosioms dvasioms. Liepė be lazdos nieko neimti į kelionę. Nei duonos, nei krepšio, nei pinigų diržė. Tik apsiauti kurpėmis, bet nesusivilkti 2 tunikų. Ir mokė juos. Į kuriuos namus užeisite, ten ir pasilikite, kol išvyksite. Jei kurioje vietovėje jūsų nepriimtų ir neklausytų, išeikite iš ten ir netgi dulkes nuo kojų nusikratykite, kaip liudijimą prieš juos. Jie iškeliavo, ragino atsiversti, išvarė daug demonų, daugelį ligonių tepė aliejumi ir išgydė. Girdėjote viešpatie žodį. Evangelijos žodžiai ten naikina mūsų klaidas. Jėzus surenka aplink save 12 apaštalų ir juos įsiunčia po 2. Liepia į kelionę neimti nieko. Netgi pačių, atrodo, pačių reikalingiausių dalykų, be kurių jokia išvyka, jokia kelionė tikrai atrodo nebūtų saugi ir net nebūtų normali. Nei maisto atsargų nepasimkit, nei kokio krepšio, nei pinigų, apsirenkite tik tai tiek, kiek reikia. Nesusivilkite 2 tunikų. Evangelija visada kalba ne tik tai to meto žmonėm, bet ir šiandien, ir mums. Ir šitie žodžiai irgi skirti mums. Jėzus mums sako labai svarbų dalyką. Atrodo, tikrai būtų kvaila leistis į kelionę, į bet kokią kelionę. Ar darbo reikalais, ar važiuoti ilsėtis, ar kaip tik leistis į misiją, skelbti evangeliją ir nepasirūpinti tokiais, atrodo, pačiais svarbiausiais, pačiais reikalingiausiais dalykais. Nes maža kas gali nutikti. Net maisto neturėti, net pinigų, net kažkokių tai papildomų drabužių. Žodžiu, Jėzus siunčia ir liepia nesusikrauti čemodanų. Atrodo, į tokią kelionę tikrai būtų labai nejauku leistis. Bet Jėzus tikriausiai ir savo apaštalus ir mus nori išmokyti kažko tai labai svarbaus. Susikoncentruodami į tai, ko Jėzus į kelionę liepė nepasiimti, galime iš akių pamesti labai svarbų dalyką, jog Jėzus mokinius siunčia po 2. Jėzus duoda draugą kaip didelę dovaną šitoje kelionėje. Duoda savo malonę ir duoda draugą. Liepdamas nieko į kelionę su savimi nepasiimti, kas man teiktų saugumą, Jėzus nori išmokyti savo apaštalus, o taip pat ir mus, pasitikėti juo. Pasitikėjimas Dievu ir žmogiškas santykis su kitu yra šitos evangelijos esmėje. Pasitikėti Dievu, kuris pasirūpins manimi, ir pasitikėti draugu, kurį man Dievas duoda, kuris bus su manimi ir dalinsis ir mano džiaugsmu, ir mano skausmu. Duoda draugą, su kuriuo aš galėsiu kalbėtis, kuriam galėsiu išsikalbėti, į kurio petį galėsiu atsiremti. Ar esate iš kokio nors savo draugo girdėję tokius žodžius? Žinai, su tavim aš ir į karą eičiau. Man yra tekę
tokius žodžius girdėti. Ir tai yra tikrai didelis komplimentas. Jėzus mokinių į karą nesiunčia, bet siunčia į misiją. Siunčia liudyti, kad Dievas yra meilė. Liudyti Dievo artumą kiekvienam sutiktam žmogui. Ir šitoje kelionėje, ir mūsų tikėjimo kelionėje, patys svarbiausi dalykai. Santykis su kitu ir pasitikėjimas Dievu. Šiandien galime pagalvoti apie žmogų, kuriam galėčiau pasakyti, žinai, su tavim aš eičiau skelbti Evangeliją ir man nereikėtų nei maksimui prieš tai apsipirkti ir prisikrauti visą maišą maisto, nei pinigų, nei kažkokių tai įmantrių rūbų. Man užtenka, kad tu esi. Man užtenka tavo draugystės. Jeigu tokio draugo neturiu, galiu tada susimastyti. Gal tie materialūs dalykai, rūpinimasis, ką aš valgau, rūpinimasis, kiek aš turiu ar neturiu pinigų, perdėtas rūpinimasis, kaip aš apsirengęs, galbūt nustelbė pačius svarbiausius dalykus mano gyvenime. Jeigu aš tokio draugo neturiu, ar per daug nekreipiu dalykų, kurie nemoko manęs branginti santykio su kitu ir kurie nemoko manęs pasitikėti Dievu, kuris kviečia mane į didelį nuotykį ir tame nuotykėje žada būti su manim ir žada duoti draugų. Pamąstykime apie tai, prisiminkime draugus, už juos Dievui dėkokime. O jeigu tokių draugų nėra, tai gera proga melstis ir prašyti, kad Dievas tokį draugą duotų. Ir taip pat peržvelgti savo prioritetus. Kas man svarbiau? Ar mano saugumas, ar mano pilvas, ar mano piniginė, ar santykis su žmonėmis? Amen.